Šalna nebloga matosi. Labas rytas, na, labas vakaras. Šeštadienis. Šalta laukia, taigi pas mus laukia dažnai būni. Pradedam draugai savo dieną, bandome kažką nufilmuoti ir atliuojam šį epizodą. Kaip laukia gera, kad taip saulutė šviečia, taip aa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 
piniginis, fake easys ir panašiai. Ir tai bam, vilnonės kojinės. Ir taksai, kai nori atrodyti tipo stilingas, bet važiuosi pas mačiutę ir jinai rėks ant tavęs, jei tu nebūsi apsirengęs tvarkingai ir šiltai. Žiūrėjau, dar prašė, kad bateriją atvešiu, bet nežinau kokių, sakė, reikia dviejų tokių mažesnių, bet normalių, tai paimu dvi tokias ir turėtų būti vis tiek kažkurios dvi geros. Šiaip, jei turite tokių dalykų kaip playlistų savo, galite sumesti jos komentarus, tikrai paklausysiu ir atsiųsiu savo dainų į mašiną, nes man norite reikia tokių biškinų naujesnių dainų. Taip, ten kartas na kartą pats randėtų dainų, bet jei nesunku, sumeskite savo playlistus, nes ir taip, žinokite, manyčiau, kai kuriems žmonėms domės jūsų dainos taip pat, nes manęs būna prašo, koks tavo YouTube playlistas dainų, bet aš iš tokio dalyvio neturiu. Tai va, jūs sumeskite komentaras ir kiti žmonės galės pažiūrėti tos playlistus ir įvertinti ir panašiai, todėl nauda bus ne tik man. Tai va. Tai va, žemė kaimą. Wow, kaip slidu. Tvirtas ledas, belė kaip. Bet jūs dar nelipkičiu, va čia kaip savo balą. Žinai, giliai viską žinai, tai čia dar nieko. Neblogai varo, eik, cauk, efigenai, dar pašals. Bus tobula. Vem gerai varo. Efigenai, va taip linksma. Išsivaizduokit dabar paimi. Honda ten stovi. Ai, va, aš esu ragutėm ir kaip čia aš turėtume. Ir dar šiandien su Honda gerai eitų per čia visur dėl to, kad sniego nėra ir viskas apigienai. Tai čia perfekta. Idėja susima, atvarysime, kada pafilmuosime, čia patarnesim biškį. Tikriausiai, kad dabar taip ir būtų, nes dabar ledas yra tobulas. Vėti sakė, kažkur apie 10 somų bus. Va, prisimeni vaikystę, va taip apadirniuoji biškį. Aš šiaip klausimas buvo, kiek reikia balo norint išlaikyti egzaminą. Aš šiaip priklauso, žinokite, nuo egzaminų ir panašiai. Universitete reikia gauti 5, kad išlaikyti. O valstybiniam egzaminui tenai priklauso irgi nuo egzamino. Pavyzdžiui, lietuvių mums reikia 16 taškų, kad išlaikyti egzaminą ir taip toliau, taip toliau. Ta prasme, tikrai nėra tokio vieno, kad va, op, ir visi yra išlaikyta, pavyzdžiui. Bet rankam šalta. Visa perčiži. Bisa. Tai va, tokia lengva pramoga. It's the season of the marmalade, but don't forget the bay. Yeah, so why don't you come follow me? Per visą balą perčiažiu. Normaliai, ledo žiauriai gerai slysta. Taip būtų tenintas perčiaž, bet neperčiažičiu. Bet taip smagu. Tai atsitvarė iš daužį biškį leduko. Štai va vietai, pasižiūrėk ledo storis, štai insomai. Visai neblogai. Vaikščia jau baksas koks spėjo. Įdomu, kas buvo. Čia įdomu, kas čia toksai keičiantis purvas, ledas, kai čia jo pasikeičia ledą pavirš, tai vietai dar slidesnis, nors netoks lygus negu tenai. Va, tokią epizodą temą ir gavome, a man tai labai patinka. Ir va, taip va, padirbame visai neblogai. Ah, taip man patinka ledo galėtų, bet nepatinka būti su kepuriais, nes jūs dar kokia mano galva dabar žiauri. Aik, cau. Bet ten ledą gerą. Tai va, padirbam 3 valandas kažkur, pasidarėme tiek, kiek reikia, bet tada mačiutė atvarė, sako, varam, pamanysim tokį kaip ir prikolą, susikursim tipo vos ne traktorių ir panašiai. Tada bam, atvarėm pabandyti traktorių, susikurti viską su šalia, sustingęs kūras ir panašiai. Visio stop, nebegali niekas daryti. O į mišką gal tingime eiti, todėl. Sako, prasime namo. Jau gaunasi. Šiaip bandėme idėją. Pasimt tokias ledo plokštės, aišku, didelės per ranką. Ir tada atspaudimų pilosai taip čiuošti, grinai, taip ofigenai buvo. Dar bandėme taip perčiažį iš tvystą. Taip pavyko, žinok, labai ofigenai. Tai va, labai gerai viskas.
bet laukia čalą nesveikai. A, dar vienas prikolas, kurį galiu parodyti jums šiandien. Pasiškai iš kažkokios griūti. Žuvis mirė. Nustypo ar kažkai buvo, bet va, dead. Va, draugai, tokia toji diena. Grįšim namo, sudėtinsim šitą epizodą, pasimokinsime programavimo šiek tiek dalykų visokių, nes egzaminas greit, taigi ir diena bus baigta. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime draugai rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekite savo svajonių, mylėkite save, mylėkite kitus ir iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Aivaro plaukai yra žiauriai negražus, ta prasme, tai taip yra. Kai nešioji visą dieną kepurės, ta prasme, galite juoktis kiek norit, bet pažiūrėkit, kaip Aivaras atrodo žiauriai, ta prasme. Tragedija, tokie plaukai žiaurus. Šauksiu dabar dušan, nusiprausiu, pasidarysiu viską, sumontuosiu šitą epizodą. Ir visio, tai va draugai, mėlis visas ir sutiksime rytoj. Iki. Tai va, pasibaigė epizodas, bet Aivaras dabar susitvarkės. Ir atrodo, lyg epizodo pradžia būtų. Bet nieko draugai, dabar vėl gražus, vėl savo patinku normaliai. Vendžių plaukai geri, nu tokie 50-50. Bet taip. Niekada nepamirškite, kas esate iš tikrųjų. Svarbiausia, atsiminkite, kad jūs esate jūs ir nieks gyvenime neturi jūsų keisti, jūs patys to nenorite ir žinote. Ir žinote, tai, ką jūs darote, yra gerai. Bet kartais pagalvokite, galbūt kažkas norės pakeisti net žymiai geresnę pusę, todėl susimastykite ir ties tuo. Iki.